pagal Ilfo ir Petrovo romaną 12 kėdžių. Vaidina Arčilas Gomijašvilis, Sergejus Filipovas, Mihailas Pugovkinas, Bogdanova Česnakova, Varlei, Varapjova, Grebeškova, Kračkovska, Rumianova, Vycinas, Garlovas, Kramarovas, Nikulinas, Pavlovas ir kiti. Dubliavo Bratkauskas, Petraitis, Kavaliauskas, Garasimavičiūtė, Dineikaitė, Strasdūnaitė, Čiapaitis ir kiti. Garsino Lietuvos kino studija. Dubliavo režisierė Rudzinskaitė, garso operatorius Batumeris. Kompozitorius Zacepinas, dailininkas statytojas Komankovas, operatoriai Sergejus Kolujanovas, Valerijus Šuvalovas, režisierius statytojas Leonidas Gaidajus, scenarijaus autoriai Bachnovas ir Gaidajus. Pirmoji dalis Ledas pajudėjo. 1927 metų vasarą, pusę 12, iš žiemos vakarų nuo Čmarovkos kaimo į Stargorodą įėjo jaunas vyras. Gerai, tos 10 kapėkų. Gerai, nu tom, 10 kapėkų. Dėdus, duok 10 kapėkų. Duok 10 kapėkų, girdį tau sakau. Galbūt tau duoti į raktą? Nebūtų, kur sudėti pinigai. Ne. Vyras melavo. Jis neturėjo nei pinigų, nei rakto, nei buto. Jis nieko neturėjo. Tai buvo Ostapas Benderis. Kas yra? Kas yra? Kas jūs toks? Ar kas nors ne taip, kaip reikinta? Jūs pats puikiai žinote. Tai gal užsuksime į vidų, ten ir pasišnekėsime. Pasišnekėsim kitoj vietoj. Leiskite pridegti. O ką ateina jūsų miesto jaunykių reikia? Nuotakų turite? Kai kam ir kumelė nuotaka. Na, jau neklausinėsiu. O šiame name nuotakų yra? Turime šiame name valdišką prieglaudą. Senutės gyvena. Pilnas pensionas. Suprantu, čia tos, kurios dar prieš istorinį materializmą gimė? Kada gimė, tada ir gimė. O kad jūsų žinia pro šalį būtų vienelių guštelt? Sutinku. Prašyčiau. Eime. Aha. Tai aš pas tave pernakuosiu. Dėl manęs nors visą amžį gyvent. Jei esi doras žmogus. O kas čia prie senosios valdžios buvo? Mano ponas gyveno. Ipolitas Matieš Varabjaninas. Buržujus. Pats tu buržujus. Bajorų vadovas. O, proletaras atsit. Pats tu proletaras.
Sakau tau, vadovas. Polismeisteris jam pragarbą atiduoda. Pas jį atėnį, sakysim, pavyzdžiui, su naujais metais pasveikinti. 3 rublių atduoda. Su velykomis, sakysim, sveikinį dar 3. Medalį žadėjo man parūpinti. Taip ir pasakė. Tu tik anai skaiti, kad jį jau turi. Nesuspėjo. O kaip dabar už kiemsargio darbą medalius duoda? Duoda. Einu. Einu, einu. Ponas, iš Paryžiaus. Sveikas, Tichonai. Visai ne iš Paryžiaus, kaip tavo į galvą atėjo tokie niekai. O, čia nors ir ne Paryžius, bet nuankiai prašom į mūsų pastogę. Visai ne iš Paryžiaus, aš. Gerai. Žinoma, jūs ne iš Paryžiaus. Jūs atvažiavote iš Kologryvo aplankyti savo velionę babutę. Mano pavardė Benderis. Gal girdėjote? Ne, negirdėjau. Taip. Kur ten, Paryžyje, gali išgirsti apie tokį Ostapą Suleimaną Bertą Mariją Benderbėjų? Bertą Mariją Bender... Kokis nesąmonis. Aš atvažiavau ne iš Paryžių. Šaunu. Iš Moršansko. Šilta dabar Paryžyje. Na, žinote, aš ko gero eisiu. Jums nėra kur skubėti. GPU pati pas jūs ateis. Aš jūsų nesuprantu. Netrukus suprasite. Sėskite. Greitai. Jūs ties kurią vietą perėjot sieną? Lenkijos, Suomijos, Rumunijos? Gavė žodis, aš tarybinis pilietis. Galiu pasą parodyti, prašau. Su šių dienų spaudos technika tenai, vakaruose. Atspausinti tarybinį pasą tokie pat niekai, kad juokinga apie tai kalbėti. Vadinasi taip. A. Emigrantas grįžęs iš Paryžiaus į gimtąjį miestą. B. Emigrantas bijo, kad jį gali nutverti GPU. Jau tūkstantį kartų jums sakiau, aš ne emigrantas. O kasgi jūs toksai? Ko čia atvažiavote? Atvažiavau su reikalais. Kokiais reikalais? Paslaptis. Paslaptis. Taigi. Ir jūs man dar įrodinėjate, kad esate ne emigrantas. Na kaip? Prisipažinsite? Ar ir toliau ginsitės? Gerai. Pagaliau be padėjėjo sunku, pagalvojo Ipolitas Matvėjevičius. O sukčius jis rodos nemenkas. Toks gali būti naudingas. Gerai. Aš jums viską papasakosiu. N apskrities mieste, kur buvęs bajorų vadovas tarnavo metrikacijos biure, buvo tiek daug kirpyklų ir laidotuvių biurų, jog atrodė, kad miesto gyventojai gimsta vien tik tam, kad nusiskustų, nusikirptų, įsiplautų galvą ir tuoj pat numirtų. Na, greičiau miršta! O viešpa! Išpažinti atliko. Tyra siela. Būkite vietos, Ipolita Matvėjčia. Ipolita! Eikite. Epoletai, aš turiu atverti jums svarbę paslaptį. Pamenate mūsų svetainės komplektas Targorode? Pamenu, puikiai pamenu. Sofa, tuzinas kėdžių. Į kėdės sėdynę aš įkišau savo briliantus. Kokius briliantus? Palaukite, ar jų nekonfiskavo tave, kai darė kratą? Aš kėdėje paslėpiau juos. Savo briliantus? Na, kodėl jų neatidavėte man? Kaipgi aš galėjau atiduoti jums briliantus, jeigu jūs prašvilpėt mano dukros dvarą? Sukišti į kėdę, briliantus, 70 000 vertės į kėdę, ant kurios dabar nežinia, kas sėdi. Ne, tai jų... Varpų aidai, kai jų
Viešpatie, kągi tu padarė, a? Klausyk, įsidėmėk, tik niekam nežodžiu. Atliko išpažinti Vorobjovo uošvį ir išdėstė man, kad Stargarde, jų namuose, vienoje iš svetainės kėdžių, paslėpti jos brilijantai. Tie brilijantai pagal testamentą mano. Tavo? Mano. Greitai imsim gyventi naujoviškai ir žvakių fabrikėlį įsigysim. Ir dar kai ką. Varpų aidai, varpų aidai, kai jų klausa susivastai. Brilijantai. Rasiu. Būčia būtina jūs rasiu. Akmeniukai matau parinkti skoningai. Mano dabar visa ši muzika kainuoja 150 000. Jaugi tik daug. Nemažiau. Tik jūs vėl draugi iš Paryžiaus, spjaukite visą tai. Kaip spjaut? Seilėmis. Tu. Nieko neišeis. Kaip neišeis? Seniai sudegė jūsų komplektas. Krosnyje. Pa. Pa. Nurimkit. Pa. Nurimkit. Pa. Nurimkit. Ramiau. Reikalą tvarkysiu aš. Tiesa, mes turim padaryti mažytę sutartį. Jeigu realizuosime lobį, tai aš kaip techniško darbo vadovas privalau gauti 60%. Tai apiplėšimas, vidurį dienos. O kiek jūs ketinote man pasiūlyti? Na, sakysim, 5%. Na, 10 pagaliau. Jūs norite, kad aš dirbčiau veltui ir dar duočiau raktus nuo buto, kur sudėti pinigai. O tokiu atveju atsiprašau. Turiu rimtų pagrindų manyti, kad aš ir vienas sutvarkysiu savo reikalą. Tokiu atveju atsiprašau, turiu nemažiau pagrindų manyti, kad ir aš vienas sutvarkysiu jūsų reikalą. Apgavikas! Klausykite! Ponia iš Paryžiaus, ar žinote, kad jūsų brilijantus beveik turiu savo kišenėje? Ir jūs man rūpite tik tiek, kad gera valia noriu aprūpinti jūs senatvėje? 20%. Taip, ir mano maistas. 25. Ir būtų raktas. Trisdešimt procentų. Na, gerai. Tik tai gerdamas jūsų bajoriškąją kilmę, sutinku dirbti už nepaprastai kuklius 40%. Bet juk tai 60 000. Klausykite. Jūs gana banalus žmogus. Jūs mėgstat pinigus daugiau negu reikia. O jūs jų nemėgstate? Ne. Tai kam jums šitie 60 000? Iš principo. A. Na ką, ledas pajudėjo? Sokčius. Ką? Pajudėjo. Ledas pajudėjo, ponai prisiekusiai įtarėjai. Vadovauti paradai imsiu aš. Labas rytas, bajorų vadovė. Yra malonių žinių. Pirmoji kėdė rasta. Kėdė yra čia, buvusiuose jūsų apartamentuose. Na, baikite savo rytinį tualetą ir imsimės darbo. Sutinku. Jūs ką, kvanktelėjot? Kas atsitiko? Pasigrožėkit. Viešpatie. Viešpatie. Kasgi čia pasidarė? Kasgi čia atsitiko? Viešpatie. Mane įtikinėjo, kad šitie dažai duoda radikalią juodą spalvą. Kontrabandinė prekė. Visa kontrabanda gamina Odesoje. Dirba savo gatvėje. Viešpatie. Oi, ką daryti? Ką gi daryti? Turėsim perdažyti. Dažai najada. Nudažo plaukus nuostabiausia kaštano spalva. Ką jūs sakote? Taip. Wow, wow.
įspūdinga. Taip, įspūdinga, paprastai įspūdinga. Bet gyventi su tokiais plaukais tarybų Rusijoje nerekomenduojama. Kodėl? Matyt, reikės susti. Tai neįmanoma. Tuomet jūs visą amžių tupėkite štai čia, o aš eisiu ieškoti kėdžių. Skuskit! Iš jūsų tarp kitko iškirpimas kokiame 2 rubliai. Kodėl tai brangiai? Visur įmate 40 kataikų. Už konspiraciją, draugas Vietmaršalė. A, gatva. Gerbingu, prašau mane žiūrėti. Antrųjų Stargorodo soc aprūpinimo namų kvedys buvo drovus vagis. Visa jo esybė protestavo prieš vogimą, bet nevogti jis negalėjo. Jis vogė ir jam buvo gėda. Vogė jis nuolatos ir nuolatos raudonavo iš gėdos. Pasaulis dar nebuvo matęs tokio melsvo vagilio kaip Aleksandras Jakovlevičius. Kas tai etnografinis dainas? Labai įdomu. Aš gaisrininkų inspektorius. Labai malonu, draugas. Na kągi, eikim apžiūrėti patalpų. Prašau jūs. Šiame kambaryje primusų nedegina? Kukušina! Ne. O krosinių ar nestato? Ne. Darysim toliau. Prašau. Mėgamasis. Aišku. Dūptraukiai valomi reguliariai. Taip. Krosnis tvarkoje? Kaip turi būti. Eime toliau. Čia kas nauja senučių partija? Tai našlaičiai. A, sunkus carinio režimo palikimas. Draugas inspektorius, prašau papietauti su mumis, dalinsimės, ką Dievas davė. Ta diena Dievas davė Aleksandrui Jakovlevičiui pietums butelį stumbrinis. Raugintų grybukų, juodųjų ikrų, silkių foršmako, ukrainietiškų barščių, vištieno su ryžiais, vaisių ir taip toliau ir panašiai. Geriau už jūsų komunalinį ūkį. Dėkoju. Už malonų svečių. Ačiū. Beje, sakykit, kodėl jūsų kefyriškoje įstaigoje toks menkas inventorius. Netgi pasidėti skoningai absoliučiai nėra ant ko. Kaip tai nėra ant ko? Na ką jūs? Raudonajam kampelį yra angliška kėdė. Sako, iš senoviškų baldų kolekcijos likus. Unikalus daiktas. Šiandien ryte kėdė suviečia. Kur reikia dingti? Tikrai, va čia stovėjau. Liūdna merginas. Jūsų ūkyje kėdės dingsta pačiu paslaptingiausiu būdu. Stačiai jokinga. Paieškosi mėgamosiuose.
Vienas mano pažįstamas irgi pardavinėjo valstybinius baldus. O man tas jūsų jokio pagrindo neturi skatinimas, netgi labai keistas. Na tu. Abort auka. Kam pardavė kėdė? Čia paša turės ant gamtinės nuovokos dovaną suprato, jog jį gali pradėti mušti. Galimas daiktas neatspardyti. Nežinau aš. Aš jį pirmą kartą gyvenime mačiau. Pirmą kartą? Gyvaži. Taip. Ech, tremčiau tau į snukį. Bet tik Zaratustra neleidžia. Neštikis po šiems velnių. Minutėlė. Na ką jūs? Kyšio davimas valdininkui vykdančiam savo pareigas, tai baudžiamojo kodekso 114 straipsnio 4 punktas. Gėda. Но отойди за британских морей, Красная армия всех сильней, Так пусть же красная, прямая и властна, Ночник на соли, ай, рукой, И все сосыны, неудержимо, мадемуазель Фифи. Ipolitas Matyčius. Tai jūs, dvasiškas tėveliu, medžiojate mano turtą. Labai gražu. Tai ne jūsų turtas. Kieno? Nacionalizuotas. Kieno? Darbo žmonių valdžios. A, darbininkų ir valstiečių valdžios. Taip. A, tai gal jūs, dvasiškas tėveliu, partinis? Gali būti. Ach, gali būti. Aferistas, aš jums snukį išmalsiu, tėvi Fiodą. Išgraužk! Šį šaltą ir žalsvą vakarą buvo sprendžiamas sumanimo likimas. Jeigu pasiseks gauti orderius, pagal kuriuos buvo skirstumi Vorobjaninovo valdai, turtas beveik garantuotas. Tai va, norėčiau rasti ką nors iš tėvelio baldų ir pasilikti savo atminimui. Ar nežinote, kam buvo perduoti baldai iš mano tėvelio namų? Tai labai keblus reikalas. Labai keblus, tai gali sužinoti tik pasiturintis žmogus. Ar čia prie kūno, kaip sako gydymo pasanas? O žinias apmokėta? 70 rublių. Sutinku, tėtuši. Pinigai už orderius. Kada galiu užeiti? O pinigų? Pinigų turit? O, tada prašau, galima ir tu jau. Prašau, prašau.
Oho, visas archyvas namie. Tikrai visas. Aš, žinote, dėl viso pikto. Gyvename, žinote, tarsi ant ugniakalnio, visko gali būti. Šok žmogus ieškoti savo baldų. O kur jie, tie baldai? He. Va, jie, va. O kas juos išgelbėjo, kas išsaugojo? Korabeinikovas, va. Tada ponai ir padėkos senukui. O man daug ir nereikia. Po dešimtinį už orderiuką. Ir tiek. Va. Va, orderiai. Visi jūsų tėvelio baldai. Čia, visi. Jūs tikras darbo didvyris. Užvarė tvirtesnį paminklą pastatyti jums reikia. Gajas. Galima kvitelį rašyti, a? Galima. Varykite. Gal dar norite generolo Popovo žmonos komplektą, a? Labai gražus. Tai irgi gamso darbas, a? Ne. Dėkuoju jums. Norit. Na, kol kas. Nedrįstu ilgiau varginti jūsų savo atsilankimu. O pinigai? Pinigai? Jūs rodos prašote manęs kažkokių pinigų? Kaip jūs baldus už orderius? Oi, balandėlį. Prisiekiu mirusio tėvelio garbę. Pamiršau paimti iš banko. Ramiau tu. Kovotojo už idėją. Sakau tau rytoj. Vadinasi rytoj. Malik sveikas, lauk laiškų. Stok! Dar niekuomet Varfolomėjus Grobeinikovas nebuvo taip niekšingai apgautas. Jis pats galėjo apgauti, ką tik nori. Tačiau šiuo metu jis prakišo geriausiame savo biznyje, iš kurio laukia gausybės pajamų ir aprūpintos senatvės. Mielas širdingiausia atleiskite. Kur galiu rasti pilietį Korabeinikovą? Aš Korabeinikovas. Turiu jūsų nuolankiausią prašymą. Esu Ipolito Matvejičiaus Vorobjaninovo brolis. Aha. Ledas pajudėjo! Na kągi, orderiuką jūsų brolio komplektui aš šiandien turiu. Nuolankiai dėkoju. 100 rublių. Ir pinigus prašau iš anksto. Ar bus gerai auksiniais? Gerai. Palaukėkit. Varpų aidai. Įbruksiu orderį generalinės Popovos komplektui. Prašau. Viskas vienoje vietoje. Taip. Pilietis, bronzas, Vynogių gatvė, 34. Visos kėdės ten stovi. Visos kaip viena. Komplektas žavingas, gamso gamybos. Pirštelius laižysite. Priimkit mano padėką. Neverta. Atsargiai. Kvailys. Beje, pamiršau pasakyti. Už tos orderius, piliečiai Korabeinikovai, sumokėjau 70 rublių. Kiek? 70. Štai čia kvitas. Koncesininkai, mano manimo, turi lygiamis dalintis visas išlaidas. Na, žinoma. Permeskit čionai 35 rubliukus. Pirmas orderis, 10 kėdžių, duotas meniškų baldų muziejui Maskvoje. Kitas orderis, vienai kėdėj, išduotas pilietį Gricats. Pilietį Gricats Ujevai, imperialistinių karo invalido našliai. Stargorodas, Plechanovo gatvė 15. Taip. Pradėsim nuo našlelės. Taip. Man kažkodėl atrodo, kad brangenybės ir bus paslėptos šitoje kėdėje. Lauksiu jūsų vestibiulėje. Ai, kubylimas vergytis, taip skrajotų kaip paukštytis, niekada aš nelinguočiau. Mergelės, o tik tai miluočiau. Laimingiausia iš vaikų, laimingiausia varpų. Sveiki, dvasiškas tėvė. O, labas rytas, Ipolitai Matvejičiau. Ar neužgavau jūsų per paskutinį mūsų susitikimą? Na ką, jūs nieko, labai malonu buvo susitikti. Mišių, žinoma, jau dabar nelaikote. Kam jas laikyti, parapiečiai po miestus išbėgiojo, brangenybių ieško. Savo
Įsidėmėkite savo brangenybių. Mane aišku, kieno, bet ieško. A, konkuruojantį firmą. Superkam senus daiktus, dievo karvė. Ko jums reikia? Aš noriu parduoti jums padėvėsusio asilo ausis. Ką, senus daiktus perkam, naujus vagiam? Ir priešas bėga, bėga. Pats kvailys. Kiek kainuoja opiumas, liaudžiai? Labą dieną. Labą dieną. Sanitarinė inspekcija. Daktaras Michelsonas. Labai malonu. Konradas Karlovičius. Labai malonu. Na kągi, pradėsime apžiūrėti patalpas. Prašau, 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 prašau. Sakau jums aiškiai, kad tai jis. Be ūsų, bet jis. Vorobjaninovas kaip gyvas. Su juo gražuolis vyras. Aišku, buvęs karininkas. Viešpatie, kuo jis atvažiavo? Kaip jis manote? Žiūrėk, kalbant, nesutarčiau su bolševikais pasirašinėti. Jūsų nuomonė apgręsia pavojus. Ką? Kas dabar gyvena be pavojų? Ūsų, brangioji Jelena Stanislavna, be reikalo neskuta. Neskuta, neskuta. O. Jie atsintė iš užsienio. Be abejo. Tai, bet kokie tikslai iš tie. A nebūkite maža mergaitė. Kaip seniai. Ach, nebėra. Хризанта судя, ой, стравец. Виктора Михайловича, турю не поматите. А супрата, кой си рисикует? Ах, висвена, дящим смяту не мачусь и привалал с ее сусипикни супранта дящу, спрашиваю смельчу, отвязките ей, отвязките. Отвязките ей, отвязките ей. Где среди пампасов бегают бизоны, а над баобабами закаты словно кровь. Жил пират угрюмый в дебрях Амазонки, жил пират, не верящий в любовь. Но когда однажды, после канонады, после страшной битвы возвращался он домой, стройная фигурка цвета шоколада помахала с берега рукой. Там, где любовь, там, где любовь, там, где любовь, там всегда проливается кровь. Словно статуэтка девушка стояла, и пират корабль свой к ней направить поспешил. И в нее влюбился, и ее назвал он птичкой на ветвях своей души. Но однажды ночью с молодым ковбоем стройную креолку он увидел на песке, и одною пулей он убил обоих и бродил по берегу в тоске. И когда под утро, плача на креолке, понял он, что в сердце страсть не может потушить. Выстрелил в себя он, чтоб навек умолкла птичка на ветвях его души. Gerbėjau žodis, kai jūs dainavote, aš jaučiau po savim kažką kietą. Jie ten, kietą reikia šiandien naktį pavokti, kaip dievą myliu. Jūsų kaip bajorų vadovo užmojai pernelyti jau menkučiai. A. Tai tipingas pižoniškumas, apiplėšti vargšę našlę. Tai juk norisi, kuo greičiau. Greitai tik tai, ką jis veisėsi.
Kad galėtume ramiai pakrapštyti kėdę, aš vesiu ją. Vesite? O ką, karšta moteris, poeto svajonė. Bet jūs įnersite kilpą visą naktį. O tik štai nepadarysi vardan koncesijos. Labas vakaras, ponas Ipolitai. Neturiu garbės. Ana, ką jūs norite pasakyti mano draugui? Jums nereikia pergyventi. Aš nuo Jelenos Stanislavovnos. Kaip? Jinai čia? Čia. Ir labai, labai norėtų jūs matyti. Pardon. Ką, pažįstama moteris? Sena pažįstama. Tai gal užėkim, pavakariniausim pas seną pažįstamą. Aš, pavyzdžiui, beprotiškai noriu vėsti po šitos našlės arbatėlės. Gerai. Tada eikim. Veskit mus, paslaptingas nepažįstamas. Jums nieko būkštauti, viską sutvarkysime. Slaptai. Slaptai? Visiškai. Aš žinau, jūs rizikavote ateidamas čia. Aš neklausiu, ko atvažiavote iš Paryžiaus. Bet aš visai ne iš Paryžiaus, aš atvažiavau. Mudu su kolega atvykome iš Berlyno. Bet apie tai nerekomenduojama kalbėti garsiai. Taip, beje, Berlyne labai keistas paprotys. Ten valgo taip vėlai, jog negali suprasti, ar čia vakarienė ar vėlyvi pietus. O dabar veikti, veikti ir dar kartą veikti. Asenutė neišduos, tikėti ją galima? Va. Taip, jūsų politinis kredo? Visada. Rusija jūsų neužmirš. O, madam, viešas sekretas valstybinė paslaptis. Jūs žinote, kas tas galingas senis? Neatsakykite, jūs šito negalite žinoti. Tai minties galiūnas, rusų demokratijos tėvas, žmogus artimas imperatoriui. Mūsiškių mieste daug? Kokia čia nuotaika? Kitiems neatvykus aš pasakyčiau... Puikiausia. Mes turime užmėgsti ryšius su geriausiais miesto žmonėmis, kurios piktas likimas sugrūdo į pogrindį. Ką galima pakviesti? Buvęs miesto tarybos narys Čerušnikovas. Kuriame pulke tarnavote? Aš, taip sakant, apskritai netarnavau. Jūs bajoras? Taip, buvau. Jūs tikiuosi likote juo ir dabar? Kantrybės. Užsienis mums padės. Visiškai organizacijos paslaptis. Dėmesio. Kantrybės. Vakarai mums padės. Klausykite, vaikinai, jūs bajorai? Labai gerai. Labai gerai. Vakarai mums padės. Kantrybės. Visiškai indėlių paslaptis. Tai yra organizacijos. Sąjunga. Sąjunga kardo ir šito, kaip jį žagrės. Dėmesio. Oi. Odesas Raguolių artelis Masvos ir Staniai pirmininkas, ponas Kislevskis. Labai malonu. Dėkoju. Prašau jūs, ponai. Turime pulkę tarnavote? Atleiskite, aš netarnavau. Jūs bajoras? Taip. Taip? Ne. Taip, ar ne? Aš nežinau, kaip jūs pagidaujate. Jūs kaip privataus kapitalo atstovas negalite negirdėti tautos aimanų. Negaliu. Kantrybės. Gerai. Ar žinote, kas čia sėdi? Aš, žinoma, bijau apsirikti, bet man rodos tai Kisa Vorobjaninovas. Kisa? Taip. Koks jis jums Kisa? Tai minties galiūnas. Kisa? Rusų demokratijos tėvas. Žmogus artimas imperatoriui. Kardu ir žagrės slapta sąjunga. Aš pati. Beje, jūs galite eiti. Aš turbūt eisiu. Bet jis spėjo mūsų rankos ilgos. Tad aš turbūt lėksiu. Gerai. Piliečiai, aš nekalbėsiu apie mūsų susirinkimo tikslą. Jis jums žinomas. Tikslas šventas. Visur mes girdim dėlionės iš visų mūsų plačios šalies kampų. Vieni iš jūsų tarnauja ir valgo baltą duoną su sviestu. Kiti valgo su muštiniu su juodais ikrais, o kai kurie netgi su raudonais. Treti gauna davinius. Ir tik vargšai, beglobiai vaikai, palikti be globos. Mes, ponai prisiekusiai tarėjai, turime jiems padėti. Ir mes jiems padėsim. Regigos kuviausius pagalbos. Vaikai, gyvenimų žiedai. Aš kviečiu jūs to jau nešti savo dalį ir padėti vaikams.
tik vaikams ir niekam kitam. Jūs mane suprantate? Paprašysiu pradėti nuo vyriausiųjų ponai. Pirmas visų gerbiamas Maksimas Petrovičius. Geresniais laikais duosiu daugiau. Geresni laikai greitai ateis. Beje, be globio vaikų, kuriems aš šiuo momentu atstovauju, tai visai neliečia. Na, prašau toliau. Šviesa, 500. Ponai, vaikai, jūsų neužmiršu. Kada bus kitas posėdis, pranešime atskirai. Išeikime po vieną. Griežta paslaptis. Klausau. Vaikų šelpimas turi būti laikomas paslaptyje. Šito tarp kitko reikalauja jūsų interesai. Gyvybės jiems nepasiduosim. Oi. Nekovalu vištytė, tavo gaidžiukas sveikas. Gaidžiuk. Jūs išprotėjot. Viską sugadinsit, atsidukit kėdę. Draugas Benderi, kodėl neateinat? Einu, einu, mano vištytė. Eik pas svečius. Mano vištytė, tavo gaidžiukas tojau sugrįš. Čia nieko nėra. Nėra. Jūs nemokate elgtis padarėjo kompanijoje. Jūs ardėte mano šeimos žydinį. Draugas Benderi. Draugas Benderi, kurgi jūs? Pro langą. Einu, einu. Einu. Tavo gaidžiukas lekia pas vištytę meilės sparnais. Atleiskit, o kur tėvas Fiodoras? Kurgi tas lobių ieškotojas ir aršiausias Ipolito Matvejevičiaus priešas?
užvaldė godumas tėvą Fiodorą, užsimanė jis žemiškų turtų, susuko jam galvą nelabasis ir pasileido jis per Rusiją, vaikydamasis generolienės Popovos komplekto, kuriame reikia pripažinti, nė velnio nėra. Keliauja tėvelis po Rusiją, tik laiškų žmonai rašo. Miloji mano Katė, ne tokia trumpa mano kelionė, kaip galvojom. Inžinierius Brunsas, kuris turi komplektą, pasirodo išvažiavo į Stargordą į Charkovą, o paskui į Rostovą, kur ir aš dabar važiuoju. Taigi apsiginkluok kantrybė ir pasimeldus Dievui parduok mano sutaną. O ką parduoti iš baldų, tu jau motinėlė pagalvok patina. Patina? Pati. Na, vos nepamiršau, mane ištiko baisus sielvartas, kai važiavau iš Charkovo. Ir grožėjaus per langą nuostabę Rusijos gamtą, nuo galvos man vėjas nunešė kepurė. Kepurė! Koncesininkai atvyko į sostinę lygiai 11 valandą Maskvos laiku. Kurgi mes atvažiavom? Pas gerus žmonės. Maskvoje jų aibės ir visi mano pažįstami. Prašau jūsų, vadovė. Tai buvo žinomas vienuolio Bertoldo Švarco studentų bendrabutis. Kadaise čia gyveno studentai chemikai, o dabar bendrabutis buvo panašus į gyventojų bendruomenę ar feodalinę buveinę. Kolė, tu namie? Vėl pas akvarys večiai iš patryto atsibeldė. Turbūt iš milicijos. Draugai, ar negalima tyliau? Aš noriu miegoti. Taip, aš namie. Prašau. O, sveikas. Prašau, prašau. O aš vedžiau, tai Liza. Labai malonu. Kolė, galima tave minutėliai? Puikus šiandien rytas. Gražus rytis, gražų rytą. Nesistebėkite. Tai iš paskutinio kambario. Viskas ko puikiausiai girdėti. Aš tau duosiu raktą nuo Ivanopolio kambario. Jis išvyko pusmečiui. Komandiruotin. Galėsi gyventi. Puikiausias variantas. Būtų raktas, kur bus sudėti pinigai. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Prašome pas mus į svečius. Kurgi tas studentas medikas matracą nukišo, norėčiau žinoti. Verčiau skeletą būtų pardavęs. Na, kur jūs, bajoro vadovė? Įeikit. Pardon. Kurgi mes miegosim? Įsikursim ko puikiausiai. Negreipkite dėmesio. Tai Ivanopolo nuosavybė. Na, truputį poilsio ir baldų muziejų. O, beje, paimkite savo dalį. Žmogau artimas imperatoriai. Čia 200 rublių. Galite neskaičiuoti. Jūs net cerkvė, niekas jūsų neapgaus. Suvenyras. Pasiėmė atminimui. Iš madam Gaitsas Sujevus. O ką? Karšta moteris, poeta svajonė. Aš? Neįsiu daugiau į vegetarinę valgyklą. Nebegaliu valgyti nedikrų zuikų iš morkų ir žirnių dichrelių. Vadinasi, to vargšų gyvulėlių mėsa skanesnė negu vegetariškas maistas. Žinoma. Žinoma, a? Taip. Taigi.
Pirmą kartą per trejetą vedybinio gyvenimo mėnesių Kolė suprato, kad mylima moteris nemėgsta vegetariško maisto, kuriuo atvirai kalbant jis pats nelabai mėgo. Bet mėsos. Mėsos. Jų šeiminis biudžetas neišlaikytų. Mergyte mano. Visos lygos prasideda nuo mėsos. Mertigul. Organizmas nusilpęs nuo mėsos vartojimo, nepajėgi priešintis infekcijai. Mertigul. Visos laimingos šeimos panašios viena į kitą. Kiekviena nelaiminga šeima, nelaiminga savaip. Levas Tolstojus, Ana Karenina, pirmoji dalis. Levas Tolstojus taip pat nevalgė mėsos. O kai rašė karą į taiką, valgė mėsą, valgė, valgė. Ana Karenina rašė, šveitė. Šveitė, šveitė. Nesikiškite mūsų šeimos reikalus. Ko tu prikibai prie manęs pagaliau savo Tolstojum? Aš prie jūsų. Prikibau su Tolstojum. Kur tu įsiruošiai? Aš tavęs klausiu, kur tu eini? Palikite mane ramybėje. Sudė, nelaimingasis. Lyga. Skambėkis, kutumė! Vienoveta! Vienoveta, sugrįžk! Viešpatė, leiskite galų galę pamiegoti! Tai ką jūs matote? Lova. Visiškai teisingai, lova, tiksliau balda. Ką mums byloja šitas baldas? Šitas baldas mums pasakoja, kokias didžiulės nedarbų pelnytas pajamas turėjo išlepusi aristokratija. Mergaitė, mergaitė, jums sakau. Rankomis baldų neliesti. Atsiprašau. Meta žinoti. Tik pūvančių klasių, liguista fantazija, galėjo pagimdyti tokių milžiniškų dydžių mėgamosius baldus. Na, nėra reikalų kalbėti apie tai, kad paprastiems žmonėms nėra ko veikti tokiuose atsiprašant lovose. Juoktis nėra ko. O galima prieiti? Galima tik rankomis neliesti. Taip. Nu, kurgi kėdės? Ramiai, Michensonai. Kas čia darosi, paskutinis kambarys, o jų niekur nėra. Jums, bajoro vadovė, metas gydytis elektra. Kėdė ne adata, rasim. Šitas? Ne. Taip. Laukite manęs čia. Draugas Benderi. Kaip jūs čia pakliuvat? Visai atsitiktinai. Susipykau su vyru. Šit kaip? Aš to jau grįšiu. Taip. Elzaveta? Petrovna. Labai malonu. Ipolitas Patvėčius. Labai malonu. Silvuple. Ką? Prašau sėsti. A, dėkui, dėkui. Taip. Tokie reikalai. Taip. Paryžiuje jau pavasarį. Ar jūs buvote Paryžiuje? Ne vieną sykį. Jūs mokslo darbuotojas. Taip. Jau seniai, kai kurių požiūrių. Atleiskit už nekuklumą. Kiek jums metų? Mokslui, kuriam aš šiuo momentu atstovauju, tai visiškai nesvarbu. O vis dėlto? 30. 40. 50. Beveik. 38. O, ką jūs sakote? Atrodote žymiai jaunesnis. Jūs man pataikaujate, žudikėlė. Sakykite, draugė, kuo paaiškinti, kad pagal orderį jums atsiųsti baldai iš Stargrodo neeksponuojami? Kaip neeksponuojami? Kaip jūs sakėt? Kada jūs suteiksite man laimę sutikti jūs vėliai? Kurgi tas draugas Benderis pradingo? O čia dėtas Benderis? Šiandien galima. Šiandien? Maldauju jūs. Na gerai. Užėkit pas mus. Oi, ne, susitiksim griname ore. Dabar tokie gražus orai nusistovėjo. Tai gegužis žavus, tai gegužis puikus. Nuostabiaisiais kerais mus vilioja. Tai Majakovskio eilė. Taip, rodas. Tai šiandien. Koks jis keistas. Dėkuoju jums. Atsiprašau, mademoze. Mes turim skubiai nuvykti į vieną vietą. Atsiprašau. Atsiprašau, atsiprašau, atsiprašau. Ligi vakaro, Elizaveta Petrovna. Ligi vakaro. Kas nutiko? Vežykė! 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 Stop!
į varžytinės, skubiai! Viešpatie, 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 jūs, jūs, tūs pačius. Tylos. Sakykite, ar galiu nupirkti tas kėdės? Prašom. Bet tik rytoj. Šiandien varžytinės baigėsi. Dėkuoju jums. Sakykite, kad kėdės jau mūsų kišenėje. Mylėkite ir gerbkite mane. Vynas, moteris, kortos jums garantuotos. Vorobjaninovo kišenėje gulėjo 200 rublių. Buvęs salionų liūtas nusprendė pavergti Lizą plačių užsimojimų. Prašau. Būkit malonus. Tuojau. Būkit malonus. Mama. Būkit... O. Galima jūs paprašyti? Taip. Šitas stalas neaptarnaujamas. Persiskite. Pardon. Šis staliukas užsieniečiams. O, siaubas. Viršienos kotletai 2,25. Filė. 2,25 degtyvė. Siaubas. Restorano ankainiai. Oi, prašau jūs. Ar... Ne, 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 aš visai nenoriu valgyti. Arba štai kas. Sakykite, draugas, gal turite ką nors vegetariško? Vegetariško nelaikome. Žinote ką? Duokite dešrelių va šitų už rublį 20. Butelį degtinis. Ir viskas. Kokį užkandžių atnešti? Ikrų, raudonų ar jodų, lašišos, austrių? Ne, nereikia. Kiek kainuoja agurkai, rauginti? 5. Gerai. Duokit. Duok. Aš čia niekuomet nebuvau. Čia labai mėla. Taip, taip. Labai prašom. Dėkoju. Galiu pasiūlyti? Damai. Шампано! Хавай!
Statula, vaizduojantį teisingumą. Bronzinį. Vasilijau, parodykite publikai teisingumą. 5 rubliai. Kas daugiau? 6. 6 rubliai tiesiai. 6,5. O kokia čia kiltų maišatys, jeigu jie sužinotų, kas slypi tose kėdėse? 9. 9 rubliai. 1. 9 rubliai. 2. 9 rubliai. 3. Teisingumas parduotas. Panelė, prašau pinigus, 6 eilė kairėje. 10 kėdžių iš rūmų. Kodėl iš rūmų? Sėdėkite ir tylėkite. 80 rublių. 90. 100. 105. 110. Liugaugi jūs. 115. Jūs nesivaržote. Eik velniop. 120. 125. 130. 145. 145 rubliai penktoje eilėje iš dešinės. 1. 145. 2. 145. 3. 200. 200. 1. 200. 2. 200. 3. Parduota. Mama. Na kaip, pirmininkė? Efektinga. Jūs pirkote kėdes? Mes. Kada galima paimti? Kada tik norite. Nors ir dabar. Kodėl 230, o ne 200? Priskaitinu 15% komisų rinkliavų. Na ką padarysi, imkite. Turiu 200, krapštikite 30, brangusis, tik greičiau, juk matote, panelė laukia. Na? Neturiu pinigų. Kaip? O 200? Aš juos... pamečiau. Duok šiandien pinigus, senas kuikį. Ar mokysite pinigus? Valandėlė, mažas nesusipratimas. Palaukite. Mes nieko nežinom apie jokį komisinį rinkliavą. Reikėjo perspėti. Aš asmeniškai atsisakau mokėti tos 30 rublių. Gerai. Aš to jau sutvarkysiu. Pagal mūsų varžytinių taisyklės, asmuo atsisakė sumokėti visą pinigų sumą, turi palikti salę. Paprašyčiau tamstų. Taip, efektas buvo nepaprastas. Tokių smūgių didysis kombinatorius seniai nebuvo gavęs. Nežmoniška tvarka. Nu, milicija, reikia juos apskūsti. Iš tikrųjų, velniai žino kas. Lūpa darbo žmonėms paskutinį kailį. Dievaži, pas kažkokias senas, nuvalkytas 10 kėdžių,
230 rublių išprotėt gali. Taip. Tiesa, išprotėt gali. Gali. Šiaptau milicija. Šiaptau per brangios kėdės visų šalių darbo žmonėms. Šiaptau nakties išvyko su mergelėmis. Šiaptau žylė galvon. Šiaptau velnės odėgon. O dabar velniop. Kas pražuvo? Kas pražuvo? Kėdės porceliuoja po vieną štai kas. Džiaukitės. Kas girdėti? Važiuok, vaikėdi. Atsargiau tu, Gavryla. Marš. Trečias aukštas. Na? Prismondi pana. Nuveži kėdės. Į Varsanofievo. 17. Būtas irgi 17. Šia rublį. Dėdė, pridėt galėtum. Nu, dvi susiasiula ausis. Gausi iš Puškino. Sudėm, defektyvinį. Dėdulė, pridėt. Taigi, kur yra devynis mūsų kėdės, tiksliai žinoma. Šansų dar yra. Taip, taip, neverta nusiminti. Mane jaudina dešimta kėdė. Kągi? 9+1. Kombinacija nebloga. Posėdis tęsiamas. Klausykite jūs, moterų numylėtinį. Kėdės reikia kalti, kol jos karštos. Taip. Veikti drąsiai. Daugiau cinizmo. Žmonėms tai patinka. Na ir be kriminalų. Kodeksą turime... Kodeksą turime gerbti. Viljamo Šekspyro žodynas susideda maždaug iš 12 000 žodžių. Mumbo jumbo žmogėdrų genties laukinio žodynas susideda iš 300 žodžių. Elačka Ščiūkina lengvai įsiversdavo su 30 žodžių. Ho-ho. Žodžiais ho-ho Elačka Ščiūkina reikšdavo viską. Šiuo atveju pasakė, garbės žodis iš tos vyriškos palaidinės gali išeiti prašmatni suknutė. Neprastesnė, kaip turite pasipūtusį amerikietį. Pamatė mane nauja suknelė, vyra jums drebėti ir seks paskui mane į pasaulio kraštą žaksėdami iš meilės. Bet aš būsiu šalta. Oho. Sveika, Jeleničko. Sveika, sveikėdė. O kas čia? Iš kur kėdės? Ha-ha. Verčiu. Žavingas, tiesa? Ar gali pasakyti, kad tavo žmona neturi skonio? Taip.
Kėdės geros. Dovanojo kas nors? Oho. Nebūk naivus, kas dabar perka tokias dovanas. Vadinas, tu nupirkai? Dzeniniai, žino kas. Ho, ho. Prašyčiau skaityti su žodžiais. Nesąmonė. Aš tau tūkstantį sykių sakiau. Gyveni ne pagal išgalę. Nemokykit manęs gyventi. Gerai, pakalbėkim rimtai. Aš gaunu 200 rublių. Šiur? Kyšių neimu, pinigų nevagiu. Ir nemoku jų padirbinėti. Ha, ha. Na štai kas. Taip gyventi negalima. Mums reikia skirtis. Kolosalu. Na, iš kur? Iš kur tas tavo idiotiškas žargonas? Nemokykit manęs gyventi. Ne, tai visai nepakenčiama. Išsiskirkime geruoju. Kambarį palieku tau. Aš to mokėsiu 100 rublių per mėnesį. Netgi 120. Gyvenk kaip tik tai nori. O aš taip galiu. Ha, ha. Ivanas Aleksejus išvyko vasarą ir paliko man savo būtą. Vasarai. Kolosalu. Tik tai baldų ten mažuoka. Aš paimsiu rašomąjį stalą. Ir vieną iš tų kėdžių. Manau, kad turiu tam teisę. Liuks. Puikus kailis. Ho, ho, Meksiko šoklį. Negali būti, jūs apgavo. Dar žymiai geresnį kailį. Tai Šanchajaus pantera. O? Tai pantera, aš pažįstu iš atspalvio. Matote, kaip kailiai žvilga saulėje. Liuks, vaikėzus. Vis žinoma, stebina toks ankstyvas nepažįstamo vyro vizitas. Vienu labai delikačiu reikalu. Aha. Jis vakar buvo atvaržytinėse ir padarėt man nepaprastą įspūdį. Kolosalu. Jūs nupirkote kėdės. Tik jūs, turėdama moterišką intuiciją, galėjote išsirinkti tokį meninį daiktelį. Mėloji, mėloji mano, parduokite man tas kėdės. Duosiu jums 10 rublių. Ho, ho. Na, 12. Chavas, tu vaikėsi. Žinote, dabar Europoje ir geriausiose Filadelfijos namuose arbata pilsama per sietelį. Žinote, nepaprastai efektinga ir labai elegantiška. Kaip sykis buvo atvykęs mano pažįstamas diplomatas iš Vienos, jis man atvežė dovanų. Oho, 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 oho. Manykime, jis man kėdės, o aš jums sietelį. Oho. Liuks. Prašyčiau antrą kėdutę. Ką, ho-ho, kur antroji kėdė? Кем, Сергей? Кем, Сергей? Кем, Сергей? Кем, Сергей?
Padėtis buvo baisi. Maskvoje, miesto centre, 9 aukšto laipto aikštelėje, stovėjo suaugęs žmogus su aukštuoju mokslu. Absoliučiai nuogas. Jis neturėjo kur eiti. Tačiau jis būtų sutikęs sėsti į kalėjimą, negu pasirodyti šitokią aprangą. Tai buvo viena išeitis – pražūti. Pirmos dalies pabaiga. 12 kėdžių. Antroji dalis – posėdis tęsimas. Konkuliavo tautų rūmai. Poetas Nikiforas Lepis Trubeckojus buvo čia savas žmogus. Jis žinojo artimiausius kelius į tas oazes, kur trykšta skaidrus honoraro šaltiniai plačiašakių įvairių specialybių žurnalų paunksmėje. Labas rytas. A, Nikiforas Lepis Trubeckojus, sveikas. Sveiki. Parašiau puikų eilėraštį. Apie ką? Juk jūs žinot, mūsų žurnalas medicininis. Žinau. Maladė apie gangreną. Oho, tai įdomu. Seniai metas populiaria forma skelbti profilaktikos idėjas. Taigi, maladė apie gangreną. Kankino gangrena Gavrilą. Gavrilą surietė jinai. Maladė apie neištikimybę. Gavrila buvo Don Žuanas, apgaudinėtoja žmonų. Nu, kai pradžia? Šiaip neblogai. Bet ir negerai. Mes jaunimo žurnalas. O jūs rašote apie kažkokius visiškai antipedagogiškus į teisybę nepanašius dalykus. Nu, kurgi jūs matėt, kad vyrai apgaudinėtų žmonas? Aš pati asmeniškai tokio atsitikimo neprisimenu. Bet tai juk tai mūsų vyrai, tai mūsų žmonas. Taip, absoliučiai netipiška. Teisingai, aš ir apie tai galvojau. Turiu ir kitą variantą. Gavrila buvo geras vyras, mylėjo žmonas nuoširdžiai. Va, taip žymiai geriau. Ir įsidėmėkite, kur kas aš turėjau. Maladė apie migreną. Gavrila buvo biurokratas. Tarnavo biurokratų jais. Maladė apie sukeitimą. Štai tam iš gaisrinės Gavrilai jau leido filmą pastatyti. A to jūs mane nelėjate? Radote kur maudytis? Proto neteko. Klausykite, užuot lėjęs ašas, nueitumėte į pirtį. Pažiūrėkite, ką jūs panašus. Tačiai kažkoks pikadoras. Raktą. Kokį raktą? Nu, būtų. Kur pinigai sudėti? Jūs inžinierius Čiukinas? Taip. Ir negalite į būtą patekti? Bet tik tai paprasta. Oi, jūs mane išgelbėjote. Jeigu ne jūs, būčiau žuvęs. Matyt, galėtų jį pasitikti. Taip, aš pas jūsų reikalą, draugas Šiukeriai. Bus labai malonu jums patarnauti. Grand merci. O reikalas menkas. Jūsų žmona prašė paimti štai šitą kėdę. Dėl Dievo meilės. Prašau. Dėkoju. Aš iš laikraščio. Kas atsitiko? Rašykite.
Parbluškė arklys. Alio, žurnalas Kvepintis Pipiras. Labai diena. Nikiforas Rubetskojus. Draugus Parišanski, ar negaliu šiandien gauti honorarą? Skubiai, reikia pinigų. Teismo vykdytojas aprašė visus mano baldus. Tai, gali paimti. Taip, negražinau leidiklai avansų. Ką? Atsiprašau, norėčiau matyti draugą N.A. Lepisą Trubeckojų. Jūs neturite teisės išvežti baldų, tai savivalė. Ir prašyti, jūs neturėjote jokios teisės. Kėdė mane prabanga, tai mano gamybos įrankis. Aš ant jos sėdžiu, aš ant jos kuriu, aš protestuoju. O slovą aš pagaliau sugražinsiu kitą savaitę. Pasitikite kėdę. Prašau atleisti. Nesusipratimas. Tarnyba tokia. Biurokratai. Kiek kartų aš jums sakiau, kad baukti nuodėmė. Minties galiūnas. Rusų demokratijos tėvas, žmogus artimas imperatoriui, tokie menki nusikaltiliški polinkiai. Atminkit, pakliūsite už grotą, aš jums maisto produktų nenešiosiu. Ne. Jūs galų gale man ne motina, ne sesuo ir ne meilužė. Nei nau, nei kada, nei kodėl, nei dėl ko, aš tave pamačiau, nei iš jo, nei iš to. Aš tą pamačiau ir nurimti sunku, nežinau, ką dabar aš daryti turiu. Genialu. Tai kaip? Lepsusas Trubeckojus čia gyvena? Lepis Trubeckojus, tai aš. Tai esate jūs. Kągi sau galvojate? Pavaryti valdžios kurjerį, tai žinote pavojinga. Kokį kurjerį? Pats žinot kokį. Prašau jūsų pilietį atsikelti nuo kėdės. Nesėdėkite, jie neturi teisės. Dėl teisės verčiau tylėtumėt pilietį. Duokit šiandien baldus. Sėskit, neleisiu išvežti baldų. Priešinimasis valdžios atstovai vykdant tarnybinės pareigas 215 straipsnis punktas B. Jūsų pavardė pilietė, būsite liudininkė. Kas jūs esate kaltinamajam? Tai mano žmona. Melagingi parodymai. 321 straipsnis, trečias skyrius, punktas E. Pilietė. Arba jūs atsikelsite, arba jis atsisės. Seniai taip reikėjo. Pilietinio konfliktuokite. Įstatymų reikia laikytis. Išvežu baldus. Ne, neišvežate. Kaipgi neišvežu, jeigu vis vien išvežu. Viso. Biurokratas. Ko puikiausia. Kiekviena išardyta kėdė duoda mums daugiau šansų. Šiandien pasidomėsiu spauda. Laikraštis Varstodas, Tautų rūmose. Tautų rūmose buvo tas sąryšis, koks būna arklių mugėse. Ir kaip tik tuo momentu, kai visi vieningai gaudo kišenvagį. Būkit maloniai. Prašau. Kur Varstodas? Labą dieną. Ką pasakysit? Štai čia išspausinta. Parbluškė arklys. Penktadienį Simeono vaikštėje arklys parbluškė pilietį Obenderį. Nukentėjęs pilietis tik įsigando. Ir kas? Adresą. Kokį adresą? Piliečio Obenderio. Geltonais pusbačiais.
Šansai nuolatos auga, o briliantų nėra. Судев, мили мои. O, Hofmaršale, ką jums pavyko sužinoti apie Kolumbo teatrą? Aplinkybės labai nepalankios. Kas atsitiko? Raportuokit. Šiandien teatre sezono uždarimas. O rytoj teatras išvyksta gastrolių. Vilniava. Kėdės išsilaksto kaip tarakonai. Keturios kėdės išvažiuoja, viena lieka kažkur čia. Iš dviejų kiškių be abejo pasirenka riebesnį. Taip, taip. Kągi, eisime uždaryti sezoną. Aš pakviečiau ponai jūs tam, kad praneščiau labai nemalonę naujieną. Atvažiuoja revizorius. Kaip revizorius? Kaip revizorius? Revizorius iš Peterburgo. Inkognito. Ir dar su slaptu pavedimu. Čia tau, kad nori. Va, neturėjom rūpesčių, tai prašau. Revizorius.
Tekstas Gogolio. Dialogai Galkino, Remarkos Palkino, Eilis Malkino, Šokiai Čalkino, Intermedijos Zalkindo. Spektaklio autorius Sestrinas. Трапез Нендрис, щирение оши дивной. Дуй семи. Трапез Нендрис, гиртоклю тайна. Оптимата. Слева, Валер бе тут, приятене, е таботе, ма фото сие, еле соси, еле. Nuostabus atradimas. Daina atrodo, čia lyg ir nieko dėta, o kokia gili mintis. Giliai. Kapsto. Pakviečiau jūs, ponai, tam, kad praneščiau labai nemalonę naujieną. Atvažiuoja revizorius. Mūsų kėdės vietoje, revizorius iš... Kaip revizorius? Revizorius iš Peterburgo. Ir vyrai! Mielus atradimas, besiplaškanti inteligencija, liaudies tarp. Giliai. Iki volio dar pakeidžiai! Nuostabus simbolis, atitraukimas nuo liaudies ir kritimas. Mieloji mano katė, pinigus gavau laiku ir visus, už ką tau širdingai dėkoju. O inžinieriaus Brunso Rostove neradau, išviliojo į Baku, kur aš rytoj išvažiuoju. Neliūdėk balandėlę laukti, laukti teks neilgai, duos dievas apsigyvensim greit Samaroje, šalia savojo žvakių fabrikėlio. Savojo. Tėdės, tėdės jau įtėlė. O ko jūs džiaugiatės, garlavis keleigų nepriima. Spetraisus. Kaip? Matote užrašą? Visi į tiražą. Garlavį išnumavo tiražinį komisiją. Pakeliu jie platins valstybinės paskolos obligacijas. A, tai ko čia dėtas teatras? Tamsori žmogus. Teatras mes jam suprantama forma populiarins valstybinės paskolos idėją. O mes dėja, nei komisija, nei teatras. Tai ką gi daryt? Ein Moment. Vorwärts. Так
matau, kad jis susirgo. Kodėl jūs man anksčiau nepranešite? Jums bus paskirta atskirta kajutė. Na, iš kur aš galėjau žinot, kada eilininkas susirgo? Ir nežino, kas darosi. Važiuokite į miestą ir atvežkite kitą. Prašau, jums bus duota atskirta kajutė. Kur aš dabar važiuosiu? Garlaivis tuoj išplauks. Ką pats spėšite? Aš nemoku. Kas man darbo? Kajutė liuksas, prašau. Leidimą. Ei, jūs išverstakė, kuriam reikalingas dalininkas. Taip, jūs. Ką? Ir aš sakau, galite vykti su mumis dabar. Dabar? Taip. Tai bus sunkoka. Bet aš pasistengsiu. Na, o kaip atlyginimas? Atlyginimas pagal patvirtintus įkainius. Na, draugas. Bet to nemokamas maistas ir atskira kajutė. Na, gerai, sutinku. Bet aš dar turiu berniuką. Kokį berniuką? Asistentą. Berniukui mums kreditų nepaskyrė. Tokiu atveju atleiskite. Ne, nes... jei savo sąskaitą prašau, tegul gyvena jūsų kajutėje. Štai raktas. Raktas. Būtų raktas, kur sudėti pinigai. Ką jūs sakote? Aš sakau, mano berniukas vikrus, įpratęs pratietiškai gyventi. Prašau. Aš mane kuriu seniai garlaivyje. Paleiskite šitą pirėtį. Štai, leidimas. Tai jūsų berniukas? Berniukas? Kas pasakysiu, kad tai mergaitė, tai gal pirmas metą į mane akmenį. Čia, jeigu kas nors pasirodys, dainuokite garsiau. Ką dainuoti? Aišku, jokių būdų nedėlė savo kcarą. Supratau. Rangus draugai, mūsų mitingą leiskite atidaryti. Širdis mergelių linkia vilioti ir suvedžioti, kaip vėjas ryto. Daugel kentėjimų meilėms teikia, bet glamonėjimų vėjas. Daugel kentėjimas, tie glamonėjimų apgaudį. Apgalėsiu vien tik tai aš. Naktį ardysime. Aišku. Mėsas Gamsas pradeda naują baldų partiją 1865 metais Sankt Peterburgas. O kurgi briliantai? Jūs nustatai nuvokus, dabar ečiu medžiotojų. Briliantų, kaip matote, nėra. Nuėjim kliūtis į nuėjimk. Klausykite, neprikšnaukite sausiomis per veidą, nereikia. Kada nors mes pasijuoksime iš kvailos aštuntos kėdės, kurioje radom idiotišką lentelę. Laikykitės, turim čia dar tris kėdės. 99 šansai iš 100. Va, pagal šitą patvirtintą eskizą, štai ši čia, 3 metrai iš 4,
privalote nupiešti transparantą. Lygiai vakaro. Mm. Suspėsit? Prašome, nesirūpinkite. Transparantas bus nupieštas laiku ir aukšto idėjinio meninio lygio. A. Ir viskas. Viskas. Na gerai. Jūs piešti mokate? Labai gaila. Aš irgi nemoku. O šitas raidės mokate? Irgi nemokate? Visai blogai. Juk mes dailininkai. Šiandien klube didmeistrio Benderio paskaita ir simultanas. Uždarykit kasą. Kiek? 35 rublį. Oi, apkaus mus. Kai jums mušti, tada ir verksite. O dabar eikite į prieplauką, išnuomokite valtį ir laukite mane sutartoje vietoje. Draugas Benderi, kaip jūs lošite? Manim nesirūpinkite, šiandien aš geros formas. Pirmas sėgymas eitų E4, o toliau kaip dievas duos. Vieną minutę. Draugai,
ir broliai šachmatininkai. Mano paskaitos tema – vaisinga debiuto idėja. Kas yra draugai – debiutas ir kas draugai – idėja. Kas tai? Debiutas, broliai, tai kvazi uno fantazija. Ne tai visiems aišku. O kas tai yra, draugai, idėja? Idėja, draugai, tai yra žmogaus mintis įkūnyta logiškoje šachmatų formoje. Bet menkomis jėgomis galima valdyti visą lentą. Viskas priklauso nuo kiekvieno individo atskirai. Vieni jūsų žaidžia gerai, kiti žaidžia blogai. Ir jokios paskaitos tų jėgų santykio nepakeis. Jeigu kiekvienas jūsų broliai, kiekvieną dieną, kiekvieną valandą, kiekvieną minutę nesitreniruos žaisti šaškėmis. Šachmatais. Aisim toliau. Ar jūs žinote, kad jūsų keturių žirgų klubas, gerai sutvarkius reikalą, gali iš pagrindų pakeisti jūsų vasiukus? Ir todėl, aš siūlau jums vasiukose reikia suruošti tarptautinį šachmatų turnyrą. Ir viskas. Turnyre dalyvaus viso pasaulio šachmatininkai. Šimtai tūkstančių pasiturinčių užsieniečių užplūs vasiukus. Valstybei teks skubiai pastatyti geležinkelio magistralę ir autostradą Maskva Vasiukai. Viešbučius dangoraižius svečiams apgyvendinti, šachmatų rūmus, kuriuose vyks turnyras, supergalingą radio stotį, perduoti visam pasauliui sensacinius pranešimus, aerodromą, didieji Vasiukai, nulatinis lėktuvų ir dirižablių susiekimas su visais pasaulio kraštais, įskaitant Rio de Žanairą ir Melburną. Jūs tik tai pagalvokite sau. Kas bus, kai turnyras pasibaigs ir svečiai išvažinės. Būtų krizė suspausti, Maskvos gyventojai užplūs jūsų puikų miestą. Sostinė automatiškai persikels į Vasiukus. Vasiukus teks pavadinti New Maskva, o Maskva senaisiais Vasiukais. Šachmatų mintis pavirs taikomųjų mokslų ir suras tarpplanetinio susisiekimo priemonės. Susiekimo su kitomis planetomis bus pats paprastas, kaip kelionė iš Rybinsko į Jaroslavlį. Ir Vasiukuose įvyks pirmas viso pasaulio istorijoje tarpplanetinis šachmatų turnyras. Pirmame tarpplanetinėme šachmatų turnyre tarp vasiukiečių komandos ir grįžulo rato komandos įtikinamų rezultatų pergalę pasieks vasiukiečiai. Valio, draugai! Ura! Kitose lentose Ostapas atliko tokią pat operaciją. Pastumė karaliaus pėstininką iš E2 į E4. Trečiajame eime paaiškėjo, kad didmeistri žaidžia 18 ispaniškųjų partijų.
12 partijų jodėjai panaudojo nors ir pasenusi, bet gana patikimą Kalidoro gynimosi. Jeigu Ostapas būtų žinojęs, kad jis žaidžia tokias gudrias partijas ir susiduria su patyrusiu gynimusi, jis būtų nepaprastai nustebęs. Matydysis kombinatorių žaidė šachmatais tik antrą kartą gyvenime. Žiūrėk, didmeistris paukojų lygiai. Matau tokio patį. Budrauja. Bokštą pakišo, vilioja vyrį. Jis man paukojo valdovę. Ką daryti? Pasiduok, kur nevėlų. Taip. Taip. Matas? Jums matas, draugas didmeistri? Taip, matas. Sveikinu jūs, jaunuoli. Jūs darote pažangą. Ui. Ką tik čia stovėjo mano bokštas? O dabar jo nėra? Nėra, vadinasi, ir nebuvo. O kurgi jis dingo? Jūs jo neišlošėte? Išlošiau. Kuriuo ėjimu? 15. Ko jūs man peršinat galvą su savo bokštu? Jei pasiduodat, tai ir sakykit. Draugai, aš užsirašiau visus ėjimus. Kontora rašo. Tai kiaulystė. Atiduokite mano bokštą. Draugužiai, žiūrėkite. Mėgėja muša. Greičiau! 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 Na, palaukit! Daugite, bent nekysą! Tu jau prasidėjo!
Ponai, ponai, nejaugi jūs žadate mus mušti? Ir dar kai! Atsargiau! Pižonai, kogi jūs nemožat savo didmeistrio? Jūs, jeigu aš neklysiu, norėjot mane mušti? Lėkit sveiki, stiprių šachmatinių pojūčių mėgėjai. Tegyvojo keturių žirgų klubas. Valio, draugai. Labas rytas, bajorų vadovė. Bonjour. O rodos čia boksarai. Puiku, čia mes parduosim savo trofėjus. Aš manau, kad tada mums pakaks pinigų nukeliauti iki Petrigorsko. Ten mes palauksim teatro. Žiūrėkit, žiūrėkit, hofmaršalė. Mūsų kėdė plaukė. Sveika, bičiulė. Seniai nesimatėm. Taip, taip. Eiks čia. Žinot, Vorobjaninovai, ta kėdė man primena mūsų gyvenimą. Mes irgi plaukiam pasroviui. Mus skandina, mes išplaukiam. Mūsų tarnus niekas nesidžiaugia. Niekas mūsų nemyli. Jeigu neskaityti milicijos, kuri mūsų taip pat nemyli. Eih, keisa. Svetimi mes šioje gyvenimo šventėje. Brangioji, neįkainuojamoji mano katė, kas valandą artėjame prie savo laimės. Veikiai pinigų turėsime gausybę, nutūpsime savaroje, greta savo fabrikėlio ir ant pilėlį gurkšnuosim, beje, arčiau prie reikalo. Savo geografinė padėtimi ir savo gyventojų skaičiumi Baku miestas žymiai didesnis už Rostovą, vienok menkesnis už Charkovą. Sako, čia gauna žibalą. O inžinieriaus Brunso Baku jau neradau. Persikėlė į Batumio miestą, kelionė nuo čia iki Batumio 15 rublių su kapeikomis išsiūs 20 telegrafų amžinai tavo vyras Fedė. Už visą reikalą 10. Šyvega. Jūs mane pykinate. Aš žmogus nukankintas narzano. Kiekgi norite? 100. Tu turtas vaikas. Gerai, sutinku. Imkite 20. Sutinkat? Iš akių matau, kad sutinkat. Na. Sutikimu galima laikyti tada, kai abi pusės sutinka. Gražiai dėsto šunslaikis, mokykitės. O kėdutės, kada atnešit? Pinigus. Pirmyn. Rytą pinigai, dieną kėdės. Dieną pinigai, vakare kėdės. Vakare pinigai, naktį kėdės. Naktį pinigai, rytą kėdės. Rytą kėdės. Na, viskas aišku, aišku. O galima taip, rytą kėdės, o dieną pinigai? Galima. Bet pinigai, pirmyn. Rytą pinigai, vakare pinigai, vakare pinigai. Tik išsirimėkit, teiksia. Greitai. Rytoj teatras išvažiuoja. Gastrolės. Viešpatie, ką jūs darote? Mano švarkas. Aš įdėvė 15 metų, jis lik naujas. Nesijaudinkit, jis to jau nebus kaip naujas. Duokit skrybelę. Neduosiu. Duokit skrybelę.
Sakykite, bajorų vadovė, ar galite prancūziškai pasakyti, ponai, aš 6 dienas nevalgęs. Prašau. Na? Vadinasi taip, mišė, ženeman špa. Na, na. Taip. Mišė, ženeman špa. Palaukite. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vadinasi taip. Mišė, ženeman špa, si žur. Na ir tarybas jūsų kysa. O kaip jūs mokate vokiečių kalbą? Ką man šito reikia? O tam, kad jūs stojau, eisite į miesto parką ir turėsite prancūzų, vokiečių ir gimtąją kalbomis prašyti išmaldos. Gryną pelną paskirsit Monteriui Mečnikovui. Niekada. Niekada. Vorobjaninovos nebuvo ištiesis rankos. Tai ištiesite kojas, senas kvaily. Kaip jums patinka tas Alfonsas? 3 mėnesius aš jį maitinu, girdau, aukliuju, o dabar jis stoja į 3 poziciją ir pareiškia niekada. Na, gana, drauguži, 1 iš 2. Arba jūs jau pradedat vykdyti savo pareigas ir vakare atnešite 10 rublių, arba aš jūs automatiškai išbraukiu iš pajininkų koncesininkų tarpo. Skaičiuoju iki 5. Taip ar ne? 1? Taip. Pakartokit užkeikimą. Išė. Žinoma, aš pasižiūrėjau. Na, netikiu, netikiu. Graudžiau. Daugiau muzikos balse. Įtikinamiau. Misie. Žinoma, aš pa. Misie. Žinoma, aš pasižiūrėjau. Na, vokiškai dėstykit. Gebenzim ir bitė. Vokiškai užteks, jūs moka dabar gimtąją kalbą. Na, greičiau. Aha, pamėginsiu. Paukokit gabalėlį duonos. Palaukit, palaukit. Rimčiau, rimčiau. Su ašarėlėmis. Paukokit gabalėlį duonos. Buvusiam deputatui iš valstybės dūmos. Genialu. Kongenialu. Turit talentą elgetauti iš prigimties? Tiesa. Na, žinoma. Eikite. Ir be pinigų negrįžkite. Misie, žinoma, aš pasižiūrėjau. Misie, žinoma, aš pasižiūrėjau. Gebenzim ir bitė. Na, tai aš moku. Ponai, paukūkite duonos gabalėliui. Buvosim deputatui iš valstybės dūmos. Vadinamoji įgriova buvo laikoma Petigorsko įžymybė. Tai buvo, rodos, vienintelė vieta, kur turistai galėjo pakliūti nemokamai. Ostapas nusprendė ištaisyti šitokią nelemtą klaidą. Piliečiai, prašau įsigyti įėjimo bilietus. 10 kapeikų. Vaikams 5 kapeikos. Prašom pirkti bilietus. Vaikams 5 kapeikos. Profsąjungos nariams 10 kapeikų. Nenariams, prašau eilė. Ne profsąjungos nariams 30 kapeikų. Kiek bilietus? Profsąjungos nariams 10 kapeikų. Bet kadangi milicijos atstovai gali prilygti vaikams, tai iš jūsų po 5 kapeikas. Duokite mums 10 bilietų. Sakykite, kam renkame tie mokesčiai? Kapitališkai remontuosime įgriuvą, kad visiškai neįgriūtų. Eikite, prašom, prašom, apsivinėkite, prašau, prašau. Kėdės nėra. Jie išsiuntė su dekoracijomis. Kaipgi bus su trečia kėdė? Nekelkite bereikalingos isterikos. Galbūt jūs nešate 150 tūkstančių. O galbūt aš? Galima?
Mano žymiai sunkesnė. Duokit, aš ją nešiu. Prašau. Prokuroras. Musyti. Ryšti, pažasyti. Nekvaršyk man galvos. Na, musyti, tau visai negaila savo mažyčio. Atstok, besoti. Mielaširdinga, atleiskite, ar čia gyvena inžinierius Brunsas? Aš inžinierius Brunsas, ko galiu taip sakant? Išprotėjot. Kelkitės. Nesikelsiu. Kelkitės. Nesikelsiu. Kelkitės. Musė! Motužėlė, balandėlė, jūs visa mano viltis. Kas atsitiko? Nedrįstu sėdėti tokių garbingų ponų akivaizdoje. Musė, na tu pakalbėk su tuo piliečiu. Mano namuose, prašau, ant jokių kelių neklupėti. Motušė, balandėlė. Kokia aš jums motušė ir ko jums reikia? Kodėl? Na, kodėl aš turiu pardavinėti savo kėdės? Juk tai mano kėdės. Kaip tai jūs? Musyti? Žasyti? Kaip tai jūs? Ar aš jas pavogiau iš jūsų? Ne, dieve mano. Na, šis komplektas buvusi nusarybė mano brangiausios žmonos, kuri dabar guli mirties patale Voronežė. Ir ne dėl savo įžolumo, o tik tai vykdydamas savo žmonos valią ir norėdamas pasaldinti paskutiniasis josios dienas, nusprendžiau sutrukdyti jūs. Pinigų nepašykštėsiu. Ir sumokėsiu už komplektą, kiek panorėsite, kad ir 20 rublių. 20 rublių už puikų svetainės komplektą? Aha. Musė, tai psichas? Ne. Dievo žipsis? Ne, aš ne psichas. Aš tik vykdau savo mirštančios žmonos valią. Ne. Jis ir vėl pradėjo šliaužiuoti. Musė, jis vėl šliaužioja. Sakykit man kainą. Negadinkit medžio. Pasakykite kainą. Na kaip? Musė, tu žinai, man rodos, jis ne psichas. Taip. O varšo žmogus susikrimtęs dėl žmonos lygos? Klausyk, gal parduokim jam keidės, atsikabins? Va, žiūrėk, jis galvo prasiskels. Nu, ant ko mes sėdėsim? Nusipirksim kitas. Už tas 20 rublių? Ne, na, žinoma, už 20 rublių, žinoma, neparduosim. Neparduosim ir už 200, o už 250. Prašau. Na, visą tai man jau įkyrėjo. Taip, psichas. Pirmiausia, pasitraukit nuo palmės mažiausiai 3 žingsnius. Antra, tu jau atsistokite. Ir trečia. Baldus aš parduosiu. Už 250 rublių nepigiau. Ne iš godumo, o tik vykdydamas sergančių žmonos valią. Žinote, ką mano žmona taip pat serga. Tavo plaučiai juk labai silpni. Taip. Bet vis dėlto aš nereikalauju, kad jūs parduotumėt savo švarką už 30 kapeikų. Imkit veltui. Jūs to savo jukus baikit. 250 rublių ir ne kapeikos pigiau. 50. Musė, pašauk Jerofėjų Pavlovičių. Tegul palydi pilietį. Jerofėjau Pavlovičiau, galima minutį? Palydėkite. Рублю. Не из готова, а... Сапти не знаешь, пеньки. А что они знаешь?
95. Šimtas rublių. 100. 125. 135. 145. 155. Velniai nematė, 200 rublių tik atsikabinkit. Prekes radau, atsiūs 230 telegrafu, parduok ką nori. Fedė. Fedė. Atkreipkite dėmesį, žavingi vaizdai, nuostabus peizažas, puikus kalnų oras. Hapši! Mums keliauti liko 5 dienos, o priekė 150 000 nulis kapeikų. Valgyti noriu. Visule, pakentėkit. Iki filmo pabaigos liko 17 minučių 20 sekundžių. Alfio Elgėtos. Šventas reikalas. Pinigų duok! Duok pinigų! Pinigų duok! Duok pinigų, sakau! Duok pinigų! Pinigų duok! Duok pinigų! Pinigų duok! O? 30 kapeikų. Premjera? Praėjo su pasisekimu. Kešim. Thank you.
Atkreipkite dėmesį, bajorų vadovė. Žymus žmonės, Olė ir Mika. Imkime ir mes įsiamžinkime, a? Nušluostykim Miką į nosį. Parašysim Kysą ir Osė buvo čia. Laikykit. Savo nužudytos uošvės turtus. Sakyk, prisipažink, nusidėlį, prisipažink. A, konkuruojantį firmą. Čiupkite, laikykit jį, jis pavogė mūsų dešrą. Top! Stok, ar girdi? Atiduok dešrą! Atiduok dešrą, kvaily! Aš viską dovanosiu! Prašau, nukelki! Atiduosiu dešrą! Nukelki! Aš jūsų jokia motušė, aš karalienė Tamara. Viešpatie. Mano karalystėje prašau ant jokių kelių neklupėti. Ne iš godumo, o... Tik vykdydama savo mirštančio žmonos valią, žinau. Iš kur jūs žinot? Žinau ir tiek. Užeitumėt, kaimynė? Ha? Žvakių fabrikėlis. Ant pilėlio paragausim. 66 sulošim. Ha? Godumo. O tik vykdyti su valia karalienės Tamaros varpų aidai, bom, bom, varpų aidai, varpų aidai, kai jų klausai, susimastai. Žmonės, atgailaukit! Varpų aidai. Ai, matušė. Atleiskit, drauge, kodėl išklijuojat Kolumbo teatrą? Gastrolės pasibaigė anksčiau. Kodėl? Germi čia raudė, pažabu rivaldi, o redžabu, o... Kaip? Taip pageidavo darbo žmonės, gastrolės nutrauktos daug anksčiau. Klausyk, brandusis. Kur išvyko tas prakeiktas teatras, nežinai? Kodėl nežinau? Žinau, Jalton išvyko. Taip, eime. Jalton? Jūs veikiai visai atbūksite, mano vargšas draugė. Iki Jaltos Kysą jūs nenueisite. Velniai, Jalton. Fortuna. Štai kas mus seka jau 2 mėnesius. Dieve man. Turbūt rytoj
konspiracinėme būte mūsų lauks. Dėkuoju. Pasala. Teks atsišaudyti. Mes džiaugiamės sutikti šią tragišką valandą ištikimo kovotoje. Tikiuosi su jūsų pagalba išgelbėti rusų demokratijos tėvą. Duosiu jums parabelį. Nereikia. Aš pasiruošęs rusų demokratijos tėvo labai suteikti finansinę paramą. Jūs ištikimas tėvynės sūnus. Dėkuoju. 500 gali išgelbėti minties galiūną. Sakykite, o 200 negali išgelbėti minties galiūną. Aš manau, derėtis čia ne vieta. O, prašau atleisti. O viešpatie, mus ir vėl seka. Dainuokit, dainuokit. Dainuokit, šipsokitės, šipsokitės, šipsokitės. O dabar apmokėkite sąskaitą ir nepastebimai išeikite. Kardu ir žagrės sąjunga gyvyjams nepasiduosim, eikite dabar. Eikit. Eikit ir daugiau negrįžkit. Eikit greičiau. Eikit. Prašau. Kirskit, kirskit. Оптимата, лафи, слева, валер бетузе. Виска с тваркой. Приятине, этаботе, мапом, лафие, элесоси, фуле, опье. Вежи, кесток! Тики курзуфа. Važiuok. Kisa. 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 Aš čia. Jeigu kas, mes neradom išėjimo. Provincialai. Paskui mane. Va. Va mūsų ateitis, dabartis ir praeitis. Kaukštenkiri, kas tai? Kas kitai? Greičiau lauką! Jėdė! Ardykim greičiau! Ardykim! Ardykime greičiau! Traukius daliai! Prasmaikit čia su savo kėdė, o man gyvenimas brangus kaip atminimas! Tai buvo 1927 metų didelio žemės drebėjimo Kryme pirmasis smūgis. Žemės drebėjimas pastojo kelią didžiajam kombinatoriui. Atiduokit kėdę, jūs aš matau nusibodo ją laikyti. Neduosiu. Ką, maištas laive? Atiduokit kėdę. Tai mano kėdė. O... Ипполитой Матвеевичу, миласис, Ипполитой Матвеевичу, радут. Tas yra, kad radau. Kisa, velniai jis rautų. Geniali kombinacija. Puikiausiai atlikta iki galo. Antikinis nuotykis. Kurgi? Kur jį yra? Kur? Nauja geležinkelininkų klubas, žinote? Taip. Tai va, mūsų kėdė ten. Ten. Dailininkų kambaryje. Pirmas aukštas, trečias langas nuo kampo. Šiandien naktį per tą langelį mes atsargiai ir ramiai pateksim į klubą. Trečias langas nuo kampo. Pirmas aukštas šią naktį. O kol kas, milasis, galim pailsėti. Būkite tikras, pinigai jūsų kišenėje. Šią naktį. Beje, bajorų vadovė. Kam jums pinigai? Kaip tai kam? Kaip tai kam? Kažkokis nesąmonis. Na, ką jūs pirksit, kisa? Neturite jokios fantazijos. Ne, ne, pinigų aš jums neduosiu. Tai lepinimas.
Jūs būsite mano sekretorius. 40 rublių per mėnesį, spes drabužiai, arbatpinigiai, a? Priima tokį pasiūlymą. Na, aš pajokavau. Turėsit pinigų, kremargo valgysite, batistinius autkojus turėsite. Posėdis tęsiamas. Draugas Benderis numirė. Čia tas pats kambarys? Taip. Įdomu, kas ten bus. O štai čia, jaunieji piliečiai, ir yra tas pats siurprizas. Štai kėdė, apie kurią čia jums pasakojau. Pakelkis, kareivėlį. Dirbau aš senam klube sargu. Niekam tikės buvo tas klubas, o kvedys draugas Krasilnikovas ėmė ir nupirko šitą kėdę. Atsistojau aš ant jos kartą plakatą prikalti. O jos apmušalas drygs ir praplyšo. Pasirodo, toje kėdėje buržujai buvo paslėpę brangenybės. Negali būti. Gali. Va už tas brangenybės ir pastatė šitą naują klubą. A man premija 50 rublių. Va, kostiumą nusipirkau. Na, eikime toliau. Parodysiu sporto salę. Ой, да. Негали бути. Негали бути.
Posėdį baigėme. Dėkoju už dėmesį.